Pirmas laiškas Tesalonikiečiams, antras skyrius, nuo 1 iki 12 eilutės. Jūs patys, broliai, žinote, kad mūsų apsilankimas pas jūs nebuvo veltui. Prieš tai, kaip patys žinote, nukentėję ir paniekinti Filipose, buvome drąsus Dieve ir skelbėme jums Evangeliją esant dideliam pasipriešinimui. Juk mūsų skelbimas plaukė nei iš klaidos, nei iš netyro nusistatymo, nei iš klastingumo. Dievo pripažinti tinkami, kad mums būtų patikėta Evangelija, ją ir skelbėme taip, kad patiktume ne žmonėms, bet Dievui, kuris tyrė mūsų širdis. Kaip žinote, niekada nepasižymėjome pataikaujančiomis kalbomis ir paslėptų godumu. Dievas yra liudytojas. Niekada neieškojome žmonių garbės nei tarp jūsų, nei kitur. Būdami Kristaus apaštalai, galėjome būti jums našta. Vis dėlto pas jūs buvome švelnus, tarsi maitinanti motina globojanti savo kūdikius. Taip jūs mylėdami, troškome pasidalyti su jumis ne tik Dievo Evangeliją, bet ir savo gyvybę, nes tapote mums brangus. Jūs, broliai, atsimenate mūsų triūsą ir pastangas, dirbdami per dienas ir naktis, kad neapsunkintume ne vieno iš jūsų, skelbėme jums Dievo Evangeliją. Ir jūs ir Dievas gali paliudyti, kaip šventai teisingai ir nepriekaištingai elgiame su jumis įtikėjusiais. Jūs žinote, kaip kiekvieną iš jūsų raginome, kalbinome, maldavome, tarsi tėvas savo vaikus, kad elgtumėtės kaip dera prieš Dievą, kurį jis iššaukė į savo karalystę ir šlovę. Galim sakyti, amen. Galim prisėsti, pasimelskim. Dėkojam tau, Viešpatie, už tavo paliktą žodį mums ir mes prašom, kad jisai mums kalbėtų, keistų mus, Viešpatie, ir mes matytumėm tavo šlovę savo ir savo artimųjų gyvenimuose. Amen. Taip, šiandien mes žiūrėsim į Tesalonikiečiams pirmo laiško antrąjį skyrių. Ir norėtųsi pasižiūrėti tai, kas buvo perskaityta tiesiog plačiau. Danielius jau pradėjo aną sekmadienį šį skyrių ir padarė labai gražią įžangą. Iš ties ir mes matėm tam tikrą žemėlapį Pauliaus kelionių. Tai čia yra antroji Pauliaus kelionė, kai jisai pirmoji kelionėje keliavo su Barnabu, paskui antroje kelionėje jisai iškeliavo su Silu ir mes matom taip pat ir Timotiejus yra. Ir jisai kalba Tesalonikiečiams, rašo, manoma, kad šitas laiškas išėjo, galbūt buvo parašytas keli mėnesiai po jo apsilankimo. Keli galbūt praėjo mėnesiai po to, kai jis buvo apsilankęs, po to jis vyko į kitus miestus, tame tarpe ir į tą patį Korintą, kurio laišką korintiečiams mes du laiškus jau nagrinėjom anksčiau. Tai jisai kalba apie tai, kad sako apsilankimas neveltui, kad mūsų apsilankimas, todėl kad buvo spaudimas, buvo įvairiausiai atsiliepimai, nes Paulius turėjo pasišalinti dėl spaudimo ir buvo įvairiausiai priekaištai, kad jis bailys, kai kurie mano, kad tai buvo kalbama, kad jisai vat, išsigando, pabėgo ir panašiai, ir jisai vat, štai rašo laišką ir šitame antrame skyriuje jis vat, labai plačiai, atvirai nagrinėja. Sako, apsilankimas mūsų nebuvo veltui, kas tie mes, tai Paulius, Silas ir Timotiejus. Ir kodėl jis nebuvo veltui, todėl kad vaisius, apsilankimą dabar žiūrėkime tą patį laišką, tai kas, ką tik tais, kas buvo perskaityta, kad apsilankimo vaisius buvo ir kas tas apsilankimo vaisius, tai patys tesalonikiečiai, kurie įtikėjo į Kristų. Prieš tai Paulius su savo komanda buvo paniekinti Filipose, buvo mušami lazdomis, buvo uždaryti kalėjime, patyrė visi pažeminimą. Ir atrodo, Evangelijos skelbimas Filipos jiem atnešė skausmą, atnešė ir dievų vaisių, bet ir atnešė skausmą. Bet jie, kalba, čia rašo, kad ir paniekinti antroje eilutėje buvo dievo drąsinti. Padrasinti Dievą ir pabandykim įsivaizduoti savo gyvenimus, jeigu taip reikėtų. Atvyksti į Filipų miestą, tave sumuša, pasodina į kalėjimą,
tu vėl randi Dievuje stiprybę vykti toliau ir nežinai, kas ten laukia. Ar ten paskutinė bus tavo kelionė, ar tu dar išgyvensi. Tai ne atostogas. Tai ne polsis kažkur išvykus į kokias salas ar dar kažkur. Tai yra visai kas kita. Ir jie toliau skelbė evangeliją ir skelbs dar toliau kituose miestuose. Tesalonikoje juos pasitinka didžiulis pasipriešinimas. Kai atvyksta į Tesaloniką, ten nėra labai viskas taip gerai. Pradžioje jie tris sabatus skelbė. Pradžioje atrodė lyg ir nieko, bet atvyko žydai ir aš perskaitysiu iš apaštalų darbų 17 skyriaus 5 eilutė. Žiūrėkit, koks vaizdas, apie kurį dabar Paulius kalba, kad tesalonikiečiams laiškė, tai apie jį prašo apaštalų darbų 17 skyriaus 5 eilutė. Bet neįtikėję žydai, apimti pavydo, surinko iš gatvės piktų žmonių, sukurstė minę ir sukėlė mieste sąmyšį. Jie užpuolė Jasono namus ir ėmė ten ieškoti Pauliaus ir Silo, norėdami išvesti juos prieš minę. Štai kaip linksma viskas. Skelbiama evangelija, atsiranda žmonės, kurie turi energijos, jėgos, kovoti prieš tai, kas skelbia Paulius ir kalbama tai iš pavydo, ne iš to, kad jie ten labai norėtų kažką tai gero padaryti, bet kursto pavydas, neseniai jau buvo nukentėję Filipose, neseniai jau jie buvo kalėjime, kaip rasti jėgų toliau tarnauti ir mes žiūrim, Paulius randa jėgų tarnauti. Ir žiūrint į tą pačią trečią eilutę, sako, Paulius kalba, kodėl jie skelbė. Todėl, kad jie turi teisingą nusistatymą. Jie žino, kad jiems suteikia jėgų, kad jie kalba tiesą. Ta tiesa, kurią viešpats jiems davė kalbėti. Jie kalba evangeliją, kurią perdavė Jėzus. Ir žmonės jų nekenčia, kaip jie Paulius turi menį, ne dėl to, kad jie būtų apgavikai, kad Paulius būtų apgavikas. Bet Paulius, jisai yra nekenčiamas todėl, kad jis nepataikauja žmonėms, nebando įtikti ir tiems ir aniems žydams ir dar kokiems žmonėms, bet tik stengiasi įtikti Dievui. Ir iš to, kad stengiasi įtikti Dievui, kyla konfliktas. Piktiems žmonėms tai nepatinka. Bet Paulius žino, kad vykdo Dievo valią. Jisai eina tuo keliu, nesuka nei dešinį, nei kairę, nesustoja, neužšiaupia burnos. Apaštalas neturi kažkokių netyrų nusistatymų ir kažkokio tai klastingumo. Jis neturi tikslo įvilioti tesalonikiečius į kažkokią tai sektą. Todėl kalba tiesa, kalba taip, kaip yra, ir nesvarbu, kad kai kam gali ir nepatikti. Iš ties taip yra. Ketvirta toliau eilutė, jinai kalba irgi, kad Dievo ištirti jie buvo ir pripažinti tinkamais. Ir Paulius žino, kad jis yra ištirtas Dievo, jis kalba tesalonikiečiams, kad Dievas žino juos ir jis yra pripažintas, kad jie yra pripažinti paties Dievo, kad galėtų, kad būtų jam patikėta evangelijos skelbimas. Išties, kaip Paulius žino, kad yra pripažintas Dievo tinkamu. Ir pasirodo, kad jis žino, jog Silas Timotėjus taip pat yra ištirti Dievo. Ir kad jiems visiems yra patikėta evangeliją skelbti žmonėms. Čia Paulius neaiškina, iš kur jis žino. Labai, čia nėra paaiškinimų, iš kur jis žino, kad Dievas jiem patikėjo, kad Dievas juos ištyrė. Bet kai mes žiūrim į kai kuriuos kitus laiškus, Paulius parašytus, mes galim suprasti, suvokti, kodėl Paulius jisai, ką jis galėtų turėti mintyje, kai jis kalba, kad yra dalykai, kad
ko Dievas nori, kad mes turim žinoti, kas Dievui patinka ir kaip į tai eiti. Pirmiausias, aišku, dalykas, kad mes galėtumėm vykdyti Kristaus valią, Dievo valią, mes turim pažinti Kristų. Jeigu tu šiandien nepažįsti Kristaus, jo valios neišina vykdyti, nėra galimybės vykdyti jo valios. Nežinai, ką vykdai, dažniausiai vykdai savo valią, bet kai pirmiausia atsiranda pažinimas Dievo, kaip ir Jono Evangelijoje parašyta, kad tas, kas atgimsta iš aukštų, pažįsta jis kaip vėjas, vėjas pučia kur nori, jo šniukštimą girdi, bet nežinai, nei kur jis nuėjo, nei iš kur atėjo. Tai taip yra su tais, kurie atgimė iš aukštų, kad viešpats jisai tada veda, ir vat Pauliaus vedimas, vat toks ir yra tas kaip vėja. Kodėl jis tai eina? Kodėl jis eina ten, kur bus skausmas? Kodėl jis į tą Tesaloniką eina, jeigu ten bus skausmas? Kodėl jis eina į kitur? O jis eina, nes jis žino, kad Dievas jį veda, ir jis eina su Dievu. Jis nori būti vedamas Dievu, jis nori tarnauti jam. Tam pačiam Timotiejui, antram laiške, antros skyriaus 15 eilutė, sako Paulius, stenkis pasirodyti Dievui tinkamų darbininkų, neturinčių ko gėdytis, tiksliai perteikinčių tieso žodį. Žiūrėkit, ką jis Paulius sako, Timotiejui. Čia vėliau tas laiškas parašytas, sako, stenkis pasirodyti Dievui tinkamų darbininkų, tiksliai perteikinčių tieso žodį. Dievui svarbu, kad tu perteiktum tiksliai tieso žodį. Žiūrėkite, Tesalonikiečiams, jis ką tik rašė apie tai, kad mes nepataikaujame žmonėms. Mes nepataikaujame žmonėms. Mes neiškraipom, kaip sakant, Evangelijos. Galatams, pirmos skyriaus 10 eilutė, žiūrėkite, tas pats Paulius rašo. Ar aš ieškojau žmonių palankumo, ar Dievo? Gal stengiuosi patikti žmonėms? Jei dar norėčiau patikti žmonėms, nebūčiau Kristaus tarnas. Paulius nebūtų Kristaus tarnas, jei norėtų patikti žmonėms. Patikimo žmonėms problema yra dažnai minima Biblijai. Visose Evangelijose Jėzus apie tai kalba. Visi laiškai, Senasis testamentas pilna situacijų, pamokymų. Problema yra, tai reiškia, kad ta problema mumise yra labai gaji ir kad mes pirmiausia norim patikti žmonėms, o tik paskui Dievui. Jeigu žmonėms, tai vadinasi ir sau. Pirmiausia, mes norim patikti sau, o tik tada Dievui, jeigu yra vietos ir laiko dar jam. Tai vat čia ta problema yra. O mes turim patikti Dievui, Paulius kalba, ir Dievas, ir Paulius, jisai stengiasi pirmiausiai patikti Dievui, o ne žmonėms. Pirmiausiai jam buvo Dievo žodis, o ne žmonės. Jis stengiasi daryti tai, ką sako Dievas. Jis stengiasi vykdyti, jis stengiasi kalbėti taip, kaip jiem kalbėjo Dievas, taip, kaip parašyta žodė, taip, kaip jis skaitė žodė, taip, kaip jis gavo apreiškimą, jis stengiasi atnešti tą evangeliją žmonėms. Neiškraipyti jos, nemeluoti. Taip, aš čia mąstydamas galvojau, kad ir paskui pagalvojau, taip, čia yra dar vien, atsiranda toks greblys, ant kurio galima užlipti. Ir kai mes kalbam, taip labai slidu yra kalbėti, kad aš stengiuosi patikti Dievui, o ne žmonėms. Slidu yra tada, kad jeigu aš nepažįstu tikrojo Dievo, tai tam Dievui, kuriam aš noriu patikti, tai būnu aš pats. Ir aš tada sakau, aš tavęs neklausysiu. Tu man čia nenurėdinėsi ir nekalbėsi, nes aš stengiuosi patikti Dievui. Matot, ir o ką pats Paulius sako, taip, Paulius, jeigu žiūrint, pati Paulius, Paulius kalba, vat, yra romiečiams 14 skyrius, ir iš 14 skyrius, aš ten reikėtų visą įskaityti, aš paimu tik 3 eilutės, 1, 18 ir 19. Žiūrėkit, ką jis kalba, sako, silpno tikėjimo žmogų priimkite, bet venkite ginčių dėl skirtingų nuomonių. Kas taip Kristui tarnauja, tas priimtinas Dievui ir verta žmonių pritarimo. Tad sekime to,
siekime to, kas atneša ramybę ir pasitarnauja tarpusavio ugdymui. Iš ties tai yra geras dalykas pažinti taip Dievą, kad nebūtų ginčių. Gerai, kad veiktų. Paulius, žiūrėkit, kalba labai, labai įdomiai ir labai gražiai. Kad yra kažkokie ginčiai, silpno tikėjimo, ten daug kalba apie maistą, kad vieni negali valgyti mėsos, kiti valgo mėsą, tada susikonfliktuoja tie krikščionis, nes pasirodo, kad jisai neįsidangų, jeigu mėsą valgo, tas, kur nevalgo mėsos, sako, tu neįsidangų ir tada prasideda ten įvairiausi dalykai. Ir Paulius čia užstoja šitoje vietoje ir rimiečiams laiškėjus, užstoja silpnosius ir sako, nesiginčykit dėl skirtingų nuomonių. Kai kalbam apie tesalonikiečiams laišką, susidaro įspūdis, kad Paulius kelbė evangeliją, nevengdamas konfliktų su žmonėmis, bet rimiečiams laiške sudaromas priešingas įspūdis, vengti konfliktų tarp kitaip mąstančių. Tai kaip čia dabar suprasti visus tos dalykus, sudėti vieną. Kas buvo tie žmonės, kuriems Paulius nepataikavo? Tai buvo žydai, tam tikros grupės žmonių, kurios buvo nusiteikę prieš evangelijos skelbimą pagonims. Buvo tam tikros net tuo laiku grupės žydų, kurios sakė, pagonis negali būti išgelbėti. Negalima jiems skelbti, nes Jėzus yra tik žydams. Taip pat buvo kitos grupės žydų, kurias atėdavo, sakydavo, taip galima skelbti, bet jie turi apsipjaustyti, jie turi vykdyti visą įstatymą. Treti buvo, kurie apskritai pavedėjo viską, kodėl pas Paulių tiek žmonių ateina. Ir tada reikėdavo taip pat pulti Paulių. Ir Paulius kovojo prieš tą nešvarų dalyką, tiesiog prieš žmonių intencijas, kalbėdamas, kaip jis kovojo, teisingai perteikdamas evangelijos žodį. Jis nesistengė padaryti kažkokio įdomaus pasirodymo. Ir Paulius jisai saugojo evangelijos tiesą, bet kartu saugodamas evangelijos tiesą, jis pasiliko jautru žmonėms. Ir žiūrėkit, ką Paulius darė. Dalykai, nuomonės skirtingos, kurios neveda į išgelbėjimą, jis nepuldavo ginčytis ir nepuldavo įrodinėti savo nuomonės. Jeigu dalykas jis neveda į išgelbėjimą, ar kavą gerti, ar arbatą gerti? Rytais. Tai bažnyčia prasideda, dabar jau pradėsim kovoti. Dalykai, kurie man yra nesvarbus, Paulius sakytų, man yra svarbu, ar tu tiki Jėzumi, ar Jėzus yra tavo gelbėtojas. Jeigu tu sakai, kad kava yra svarbiausia Pauliui rytais, Paulius, žinot, ką jis padarytų, jis patilėtų. Galbūt jis yra arbatų šalininkas, bet jis tiesiog patilėtų, tai nesvarbu. Ir jisai džiaugtųsi tavim, kad tu tiki Jėzumi. Štai kaip mums reikia elgti su artimai žmonėm, su tai žmonėm, kuriuos pažįstam ir jų silpnybės geriau pažįstam nei savo. Arba ne tik at silpnybės, sakykime, nuomonės kažkokias. Tai, tai va, Paulius kalba, mes vėl grįžtam prie Paulius, stebim, ką jisai čia rašo, jis sako, mes pripažinti Dievo. Graikų kalboje ta žodis pripažintas buvo naudojamas įvertinti, ar tyriamas metalas atitinka nubrėžtus reikalavimus. Kai būdavo testuojamas, tyriamas metalas, tai vat, jeigu jis būdavo pripažintas, kad jisai tinka standartus, tai būdavo naudojamas tas pats žodis, kurį Paulius dabar panaudojo. Ir tas pats žodis naudojamas filipiečiams laiške pirmos skyriaus 10 eilutė, kad sako, kad jūs mokėtumėte pasirinkti, kas tobuliau, kad būtumėte tyri ir be priekaišto iki Kristaus dienos. Irgi tas žodis čia skamba lietuviškai pasirinkti, tas pats naudojamas iš graikų kalbos, kad mes mokėtumėm atsirinkti, ištirti, kas patinka Kristui, kad išliktumėm tyri.
Taigi apaštalas, jisai supraskim tokį dalyką, kad jis negimė toks šventas, jis įtikėjo Kristų ir Kristus pradėjo įkeisti ir jis pasidavė Kristaus keitimui. Jis pasidavė tiesiog. Jis leido, kad jo širdis būtų lavinama paklusnumui. Širdyje nebuvo paslėpto godumo, apie kurį jis va, tesalonikiečiams laiškė rašo, kad jie nebuvo godus. Ir jis duoda tam tikrus pavyzdžius, ir tie pavyzdžiai yra labai įdomus, kaip motina ar kaip tėvas tuo laiku, kadangi visuomenė buvo truputį kitaip mąstanti negu dabar, tai tokio kaip ir motinos pavyzdžiai nebuvo labai populiarus, ten, sakykime, literatūra ir panašiai, bet jis duoda kaip maitinanti motina 7 eilutėje. Ir ne tik čia jis kalba apie kaip maitinančią motiną, Galatams laiške 4:9 eilutėje, jis taip pat sako, mano vaikeliai, dėl jūsų aš vėl gimdymo skausmuose, kol jumise išreiškės Kristus. Žiūrėkit Paulių, kaip jis pergyvena dėl tų žmonių, svetimų žmonių, kaip jis pergyvena dėl tesalonikiečių, kaip jis pergyvena dėl kitų bažnyčių, dėl galatų ir įvairiausių bažnyčių. Jisai sako, aš esu kaip maitinanti motina, nes, sako, švelnus, tarsi maitinanti motina, globojanti savo kūdikius. Motina gali dalintis gyvybę su kūdikiu, taip pat ir Paulius su savo komanda jie galėjo. Jei grėsia pražuvimas, motina nepalieka savo kūdikio ir nebėga šiaip. Tiesiog, kad sunku motina yra, motina palieka savo kūdikį, kad galėtų įsimiegoti, į viešbutį išvažiuoja, tegu kūdikis verkia naktį. Ne, motina neturi poilsio. Ir visada pakelia visus vargus dėl kūdikio. Naktinis pilvo skaudėjimas, tai mamai nėra problema, jis vis tiek pasilieka su vaiku. Jos turi neišmatuojamą kantrybę. Neįmanoma užauginti kūdikio nepatyrus kančių. Neįmanoma. Paulius tai žino, kad neužauks tesalonikiečiai pas skrajutės išdalinai skrajutės ir žinai, kad padarė Dievo darbą. Ne. Tai turi būti skausmas dėl tų žmonių, tai turi būti skausmas dėl tavo artimųjų, turi būti tau skausmas. Jeigu tu patiri skausmą, tai yra gerai. Tai yra skausmas. Paulius tai žinojo. Jis save gretina kaip su motina, ne kaip su didvyriu, ne kaip su kokiu dievaičiu graiku, ne kaip su galingu galiūnu, bet kaip su motina. Motina taip pat prižiūri save, nes jinai maitinanti kūdikius, jinai prižiūri save, kad nebūtų bet koks maistas neįtų pas ją, kad nevalgytų bet ko, negertų bet ko, tiesiog kad vaikas gautų gerą maistą iš motinos. Ir pats Paulius čia duoda suprasis ir pats turi maitintis taip, kad Dievo žodis galėtų keisti ir juos, ir tesalonikiečius. Nes tesalonikiečiai išgirdę žodį tikrai nepuolė tobulai laikytis jo, gyventi pagal jį. Bet Paulius nešė skausmę juos. 8 eilutėje sako, mes norėjom gyvybėmis pasidalinti, nes tesalonikiečiai jiems tapo brangus tiek, kad jie norėjo gyvybėmis pasidalinti. Kaip sakau, pagal apaštalų darbus galima matyti, kad jisai apie 3 savaites turėjo būti, kai kas masto ir daugiau, kad buvo, bet jie tapo brangus. Nei vieno neapsunkino, nes dirbo patys per dienas ir naktis, būdami tą laiką, neprašęs tesalonikiečių nieko. Jie dirbo patys dienas ir naktis. Tai buvo turėjo būti išskirtinis pavyzdys, nes tuo laiku pagonių šventikai gyvendavo, taip nesielgdavo, tai nebuvo tradicijos. Tesalonikui niekas tokios tradicijos nematė, kad ateina šventikas, jisai pamokslauja tu per šabatą, pasu kitas dienas jisai dirba kažkur.
Šventikai buvo iš šventiklos, iš šventiklo aukojimų išlaikomi tais laikais. Ir Paulius sako tesalonikiečiams, gal jūs turit priekaištą mums? Gal mes pasinaudojam taip, kaip kas bando įrodyti? Žiūrėkit, kiek pasiėmėm pinigų iš jūsų aukų? Nieko. Nes mes dirbam, kad nieko nenuskriausti, kad niekas negalėtų pasakyti, kad nekiltų kalbas, kad mes atvykom pasipelnyti, važiuojam per miestus, nes būdavo, skaičiau, kad būdavo tokie atvejai, kad atvažiuoja keliaujantys šventikai ir gyvena kažkurį laiką kažkurime mieste, gal ir Tesalonikos ir taip toliau, gyvena kažkurį ir ten imdavo didžiulės aukas, gaudavo ir kai aukos sumažėdavo, jie palikdavo tą miestą, keliaudavo toliau. Ir taip ir tokį verslą darydavo. Toliau mes matom ir 10-oje eilutė, kad Paulius drąsiai rašo, jog Dievas yra liudytojas. Va 10-oje eilutė, dar žiūrėkit, jinai labai įdomi, sako, ir jūs, ir Dievas gali paliūdyti, kaip šventai teisingai ir nepriekaištingai elgimės su jumis įtikėjusiais. Žiūrėkit, įdomus dalykas yra tai, kad Paulius nesako atvirkščiai, man labiau patiktų atvirkštinė teorija, mintis, žiūrėkit. Jis nesako taip, nežiūrėkit į mus kaip į pavyzdį, taigi mes netobuli, jūs žiūrėkit į Jėzų. Tu žiūrėk į Jėzų, ne į mane, aš netobulas, aš galiu kaip nori elgtis, tu žiūrėk į Jėzų, tu nežiūrėk kaip aš darau, žinai, tu žiūrėk į Jėzų. Čia yra antievangelija pagal Paulių, imbėm taip, iš vienos pusės tai yra tiesa, iš kitos pusės tai yra netiesa. Tiesa yra ta, kad aš ir Paulius tavęs negali išgelbėti, mes negalim išgelbėti, niekas, nei pastoriai, niekas negali Jėzus gelbsti, bet tie žmonės, kurie tarnauja, vat kaip Paulius, kuris tarnavo, jis tarnavo tiek nuoširdžiai, jis taip mylėjo Kristų, jis taip sėkė juo, jis rodė pavyzdį save. Žiūrėkit, jis rodo pavyzdį save. Ir jūs pagalvojat, kaip tai yra įžulu mums atrodytų. Rodyti pavyzdį save, taigi tu gali suklysti, dar kažkas gali būti įsitėm, nes tada visi ir žiūri tave, negali daryti, ko nori. Ja, bet Paulius sako, taip, ir jūs, žiūrėkit, sako, ir jūs tesalonikiečiams, pirmiausiai jūs, žiūrėkit, pirmiausiai jūs, ir tik tada Dievas. Ir Dievas gali paliūdyti, kaip mes nepriekaištingai su jumis elgiamės. Jis nesako, Dievas gali pasakyti, paliūdyti, kaip mes nepriekaištingai elgiamės su jumis, ne? O tai kaip dabar paklaus Dievo, Dievas, jisai nepriekaištingai elgiasi su mumis? Tyla. Nu gal, sako, nepriekaištingai. Bet Paulius griebėsi dar aiškiau už konkrečiau. Jūs galit paliūdyti. O, šitą skyrių žiūrint, jo, man tai yra iš tikrųjų iššūkis, turbūt, kad mums visiems. Pauliaus gyvenime realiai veikia Jėzaus jėga. Ir žiūrėkit, čia mes kalbam apie tesalonikiečiams, dabar einam tai, ką jis kalbės vėliau, rašydamas daug vėliau korintiečiams laišką. Ir pirmo korintiečiams laiškė, kurį nagrinėjom 11 skyrius, pirmoji lūtė sako, sekite manimi, kaip ir aš seku Kristumi. Sekite manimi. Ar mes galime sakyti, sek manim, kaip aš seku Kristumi. Filipiečiams laiškė kitai bažnyčiai, Filipų bažnyčiai, 3 skyrius 17 eilutė. Broliai, būkite mano sekėjai ir žiūrėkite į tuos, kurie elgiasi pagal pavyzdį, kurį matote mumise. Būkite mano sekėjai, Paulius sako. Tai čia aš neturiu minties, kad jūs dabar manim sektumėt, bet aš turiu mintį, kad mes mokytumėmės gyventi taip, kad mumis galėtų kažkas sekti. Mūsų artimieji, mūsų netikintis, mūsų gailestingumu, mums čia yra iššūkis. Ir žiūrėkit, ką jisai dar, pirmas tesalonikiečiams, pirmos skyriaus, kurį jau Danielius aną savaitę skaitė, šeštai lūtis sako, šešta eilutė sako, ir jūs pasiekite mumis bei viešpačiu.
Ir jūs pasikeitė mumis bei viešpačių priėmė žodį didžiame suspaudime su šventos dvasio žiūksmu. Ir jūs pasikeitė mumis, čia Paulius žiaugiasi. Jūs turite sėkti. Na va, ir kas čia išaiškėjo iš Pauliaus, dar vienas dalykas, ką iš to galim pamatyti. Jis nemokė individualios mokinystės. Jis nemokė individualizmo, kuris kalbėtų apie tokį individualizmą, kuris kalbėtų apie tai, kad žmogui svarbiausia yra Kristus ir šalia esantis žmonės, šalia esantis broliai ir seserys, krikščionis yra nesvarbus. Krikščionis yra nesvarbus, nes man yra svarbus tik Jėzus. Tai būtų priešinga tai, ką mokė Paulius. Jis mokė, sakykime taip, jis mokė apie kolektyvinę mokinystę, galbūt net dabar yra toks žodis labai populiarus, hibridinę mokinystę. Tai sakykime, hibridinę mokinystę, tai čia aš sugalvoju tą žodį, galit nesirašyti jo. Vienas dalykas, tai mokinystė yra iš Jėzaus, kitas dalykas iš tikinčiųjų. Mums reikalinga brolystė, mums reikalinga mokinystė iš kitur esančių, bet jeigu mes mokinsimės tik iš žmonių, nepažinsim Kristaus, tai nebus vaisiaus. Bet jeigu mes mokinsimės tik iš Kristaus ir paniekinsim žmonės, Kristus per to žmonės nebeveiks ir tada mes svarstysim, kas yra gera ir kas yra bloga. Ir dažniausiai mes tapsim tą dominuojančią figūrą, nebe Dievas. Nes atminkim, kad mes apie savo silpnybės nenorim kalbėti ir mąstyti. Nes jeigu visada kaltas, kas yra? Jeigu kas atsitiko? Kaltas kitas. Todėl mums reikalinga mokinystė. Ir mokinystėje mes turim siekti vieni kitų pavyzdžiais. Ir mes pirmiausiai patys turim mokintis tapti tais mokiniais, kurie būtumėm pavyzdys kitiem. Paulius ragina sekti Kristum taip, jo, kaip seka jisai. Dievas jam neturi priekaišto, nes elgiasi šventai neprikaištingai. Jis taip pat elgiasi ir kaip motina, ir toliau rašo, ir kaip tėvas. Mes skaitom, kad ir kaip tėvas jisai maldavo, kalbino, ragino. Kaip tėvas savo vaiką, kurio negali atsižadėti tada, kai vaikas yra nepaklusnus, jis negali jo atsižadėti, jis veda jį kalbėdamas, ragindamas, mokydamas ir nepalikdamas. Paulius kalba apie tesalonikiečius, kad jis taip darė su jais. Jis matė jų nuodėmes, netobulumą, bet jis išliko panašus į tėvą, kuris negali atsisakyti savo, kaip sakau, vaikų, kurie padaužas galbūt nori būti, vėlgi vaikų. Vaikuose dažnai vėjai galvoje, ir, bet jis neatsisako jų. Ir tėvas taip pat žino vaikų sunkumus ir jis kreipia į teisingą kryptim, turėdamas taip pat kantrybę. Na, mes, aišku, nesam tobuli tėvai, netobulos mamos, bet mes matom labai gerus pavyzdžius, mes žinom, kaip iš ties žemiški tėvai ir žemiškos mamos būna, kad rūpinasi savo vaikais, atiduodamas visą kantrybę, visą gyvenimą. Ir Paulius lieka kantrus. Žiūrėkit, Paulius lieka su tesalonikiečiais kantrus. Ir nuo 13 eilutės prasideda dėkojimas Dievui. Ir Paulius dėkoja Dievui be paliovos. Nes tesalonikiečiai patikėjo kaip Dievo žodžiu. Ir kai jie išgirdo Pauliaus skelbiamą žodį, jie patikėjo, kad tai yra Dievo žodis, jie pradėjo gyvenimą statyti ant to žodžio ir gyvenimas pradėjo keistis. Pradėjo vykti kažkas jų gyvenime, pasikeitimai. Kai Dievas paliečia tavo gyvenimą, jis pradeda keistis. Todėl, kad Dievas paliečia tavo gyvenimą. Ir jis pradeda keistis, jis pradeda eiti į kitą pusę, jis pradeda progresuoti. Taip, jie iškentėjo nuo savo tautiečių, Paulius, bet jisai yra dėkingas Dievui už tesalonikiečius. Jisai, Paulius, kada, sako, be, žiūrėkite, sako, be paliovos dėkojame Dievui.
Paulius reiškia savo maldose, kada jis meldžiasi, jisai masto apie tuos žmonės ir jisai mato jų progresą, jisai mato jų tikėjimą ir jis dėkoja Dievui. Tam, kad Paulius galėtų dėkoti Dievui, jis turi gauti žinių apie juos, jis turi domėtis net būdamas toli. Jis turi kažką tai žinoti. Ir jis žino tai, nes jisai domisi. Jam yra įdomus jų gyvenimai. Tų tesalonikiečių gyvenimai, nors jis nebėra dabar šalia, kai jis rašo, bet jam yra įdomus jų gyvenimai. Ir jisai domisi ir meldžiasi ir be paliovos dėkoja. Dėkoja, žiūrėkit, kaip mes, kada meldžiamės, mums taip pat, vat, geras tas pavyzdys yra dėkoti. Bet kaip aš galiu dėkoti, jeigu aš apie tą žmogų daugiau nieko nesidomiu? Galbūt aš meldžiuosi už žmogų, kuris yra už 100 kilometrų. Bet jeigu aš niekada nesidomiu jo gyvenimu ir panašiai, už ką man dėkoti? Kai aš domiuosi, kalbuosi, sako, o, žiūrėk, pradėjau kitaip mąstyti. Žiūrėk, va toj vietoj pradėjau kitaip galvoti. Ir aš vakarai sakau, Dieve, man tai stebuklas. Tu davei stebuklą, ta žmogus jau čia masto kitaip. Vau, Dieve. Aš lovinu tave, aš lovinu ir garbinu, aš dėkoju tau, tai didžiulis tavo darbas, tavo malonė ir gailestingumas. Štai kaip Paulius mąstė apie tesalonikiečius. Nėra tokios raidės, nėra panašumų į dabartinius lektorius, kurie moko, sakykim, gero gyvenimo būdo, sakykim, atvyksta jie, susimokė pinigus, atėjo į paskaitą, jie ten galbūt seminarą padarė, išvyko iš seminaro ir jie tave pamiršo. Jie vyksta kitur. Paulius toks nebuvo. Paulius buvo jautrus ir iš tos visos minios žmonių, kurie susirinkta, jis matydavo ir tave. Kiekvieną. Prisimindavo, reikia dėkoti. Kažkam yra sunku, kažkam lengva. Reikia prašyti Dievo. Reikia melstis. Iš ties mes matom Pauliaus pavyzdį čia. Ir jisai taip pat rašo nuo 13 eilutės, sako, jis tapote sekėjai bažnyčių Kristuje Jėzuje, kuris yra judėjo, iškentėti nuo savo tautiečių taip pat, nes tesalonikiečiai iškentėjo, jie iškentėjo nuo žydų Paulius ir 15 eilutė, sako, kurie nužudė viešpatį Jėzų ir persekioja mus, nes 16 eilutė, nes draudžia mums skelbti pagonims. Štai žydai buvo, kurie draudė jiems skelbti pagonims ir Paulius apie tai rašo ir jis sako 18 eilutė, todėl ruošiamės atvykti pas jūs, bent jau aš, Paulius, ruošiausi kartą ir kitą, tačiau mums sutrukdė šitonas. Kasgi yra mūsų viltis, džiaugsmas ir pasigėrimo vainikas, argi ne jūs prieš mūsų viešpatį Jėzų Kristų jo atėjimo metu, taip ir jūs esate mūsų šlovėj ir džiaugsmas. Taip, buvo matų trūkdžių. Paulius jau norėjo atvykti keletą kartų. Jam jis kaip prašo sutrukdė šitonas. Ir jisai to nedramatizuoja. Jisai džiaugiasi Dievu, nes žino, kad jis eina Kristaus pergalės eisenai. Jisai džiaugiasi ir žino, kad visgi visais atvejais bus Dievo valiai vykdyta iki galo. Kad Dievas jisai pasirūpins jais ir visais. Jis pasilgės juo. Jis pasilgęs tesalonikiečių, jis nori vėl su jais susitikti. Iš ties, Paulius nėra kažkoks tai antžmogis. Pirmiausia, mes turim suprasti, kad jis yra Jėzaus mokinys. Pažiūrėkim, koks buvo Jėzus. Jėzus atidavė viską ir jis atidavė gyvenimą. Jis buvo kaip motina, jis buvo kaip tėvas. Jisai ir ragindavo, ir nešiodavo to žmonės, mylėdavo juos, verkdavo, būdavo, kęsdavo skausmus. Ir paskutinis skausmas, kurį jis kentė, tai buvo kryžius, kada mes žinom prakaito lašai, kaip kraujo lašai varvėjo, kai jis buvo Getsemanės sode, tą naktį, kai turėjo jį paimti, suimti. Ir Jėzus atidavė viską. Jisai pasakė mokiniam, kiškit kalavijus, argi nežinot, kad tėvas man gali legionus angelų atsiųsti. Atsiųsti, bet aš to nenoriu. Ne apie savo išgelbimą galvoju, bet apie jūsų išgelbimą galvoju.
Kristus, jeigu jis būtų galvojęs apie savo išgelbimą, šiandien mes nebūtume buvę išgelbėti. Šiandien mes turim jį, išgelbėtoją, kuris prisikėlė iš numirusių. Ir kiekvienas, kuris patikė juo, jam atleidžiamas nuodėmis. Paulius atsivertė, jisai įtikėjo Kristų, reiškia, kas reiškia atsivertė, jis įtikėjo Kristų, patikėjo jo žinia ir Kristus pradėjo veikti jo gyvenimą ir jis pradėjo panašėti į Kristų. Mūsų ambicijas tai keičia. Ko galime pasimokinti iš šitų eilučių, tai pasižiūrėkim kai kurios pamokymus. Ir vienas iš pamokymų, kad Dievas mus patikėjo evangeliją, kad ją gintumėm ir ją dalintumėmės su žmonėmis, kad ją pristatytumėm žmonėm, kad evangelijos nelaikytumėm tik savo, bet jo šviesą pagaliau, jeigu ne jos žodžius, ne jos žodžius, bet jos elgesi, jos praktiką pristatytumėm savo gyvenimu žmonių gyvenimuose. Ne mes turim pergyventi, kokie netikinti žmonės yra blogi, bet mes turim pergyventi, koks Kristus yra geras jiems ir kaip mes galim įnešti save į jų gyvenimus. Laužyti save tam, kad galėtumėm nešti šviesą kitiem. Toliau, kad žmonėms, kuriems pristatome evangeliją, būtume kantrus kaip tėvas ir motina. Turime pergyventi dėl tų žmonių, turime nusimti karūnas, turime patirti skausmą. Turime patirti skausmą dėl tų žmonių. Turi mums skaudėti. Šitame malonumo, tokiam, na, sakykim, gal nereikia labai skirti, kad tai hedonistinis amžius, toks malonumo, bet iš tikrųjų jis yra, bet ir seniau taip pat. Visada žmogus jis norėjo ir nori gyventi malonumais, bet evangelija veda į šviesą, kurioje yra druska. Ir evangelija veda į šviesą, kurioje mes matom ne tokį gražų pasaulį. Mes matom žmonės einančius į pragarą. Štai kas sukelia mūsų skausmą. Kad mes dėl jų pergyvenam ir juos nešiojam savo širdise. Kitas pamokymas, kad išmoktume, mokinkimės dėkoti Dievui už tų žmonių gyvenimo pokyčius, kuriems kalbam, už kuriuos meldžiam, pamatyti juos, pamatyti kažką žmoguje. Galbūt žmogus daug dirbo ir jis niekada nepoilsiaudavo ir dabar kažkur išvažiavo tavo artimas žmogus kažkur papoilsiaudavo ir tu sakai, ačiū Dievui, kad jisai pradėjo savęs pasižiūrėti, kad pagaliau jisai sustojo, kad jis galėjo, aš meldžiausi, žiūrėk, kad Dieve tu laimintum, aš tikiu Dieve, kad tai tavo palaiminimas, aš tikiu ir aš prašau daugiau, kad jis atvertų savo širdį tau. Tai verčia mus apmastyti kiekvieno to žmogaus gyvenimą tada. Jeigu žiūrėk, reikia padėkoti Dievui ir galvoja, o už ką dėkoti, nes mes nelabai žinom už ką dėkoti, nelabai domėmis. Ir labai įdomus dalykas yra, kurį perskaitysiu 19 eilutį dar kartą. Kasgi yra mūsų viltis, džiaugsmas ir pasigyrimo vainikas? Kasgi? Pasigyrimo vainikas, kas? Argi ne jūs prieš mūsų viešpatį Jėzų Kristų jo atėjimo metu? Paulius sako, kas yra mano džiaugsmas, kada Kristus ateis? Tu sakai, Kristus. Taip, ir Paulius žino tai. Bet Paulius sako, pasigyrimo vainikas prieš Kristų, tai jūs, kurie sieksit juo. Vau, Paulius sako, mums tai esat jūs. Jūs pastebėt, kaip Paulius jas vertina. Va taip tėvai kartai žiūri į vaikus, kad vaikai daugiau pasieks už juos. Ir jie džiaugiasi tuo, kad vaikai nueis toliau, pasieks toliau. Kaip bus faina, kaip bus gerai. Paulius va taip žiūri kaip į savo vaikus. Mes džiaugsimės jumis, jūs siekit Kristumi.
Ir mums tai pasigyrimo vainikas. Jūsų gyvenimai. Mums daugiau nieko nereikia. Stipru. Tai labai stipru. Tai labai stipru apie tai, ką jisai kalba. Taigi, koks svarbiausias dalykas, kad tai, ką mes iš Paulius matom čia, kad be skausmo nėra tarnystės, be skausmo nėra vaisių. Jeigu tau neskauda dėl nieko, tiesiog ir nėra vaisiaus, nėra artimų žmonių, kurie įsigelbsti. Todėl statykim mūsų gyvenimus taip, kad kitų žmonių gyvenimai būtų tos plytos, kurias mes dedam į savo gyvenimą. Kad tai būtų tas statinys, namo statinys, ne tik savo, bet erdvus ir visiems kitiems. Ir pabaigai perskaitysiu tokį pasakojimą iš Bruno Ferrero knygelės. Statybos darbų vykdytojas daug metų dirbo didelėje įmonėje. Vieną dieną gavo gerą nurodymą išsirinkti labiausiai patinkantį gyvenamojo namo projektą ir pagal jį pastatyti namą. Taip pat turėjo išrinkti namai pačią gražiausią vietą ir neskaičiuoti išlaidų. Netrukus statybos prasidėjo. Tačiau pasinaudodamas tokiu aklu pasitikėjimu, darbų vykdytojas nusprendė pirkti pačias prasčiausias statybinės medžiagas, samdyti žemos kvalifikacijos darbininkus, kuriems užtektų nedidelį užmokesčio ir taip sutaupytas lėšas pasisavinti. Kai namas buvo baigtas, iškilmingo šventės metu darbų vykdytojas įteikė įmonės vadovui namo raktus. Vadovas nusišypsojo ir spausdamas darbų vykdytojo ranką, sugražino jam raktus sakydamas: už jūsų ilgametį, gerą ir nepriekaištingą darbą šioje įmonėje, šis namas yra mūsų dovana jums. Bruno Ferrero moralas: tavo dienos, tai tavo būsimo namo plytos. Pasimelskim. Viešpatie Dieve, mes meldžiam tavo malonės, kad iš ties mes žiūrėtumėm į Evangeliją atsakingai ir kad viešpatie mūsų širdis, tu kaip ir pasakei, kad keisi ir kūniškas, iš akmeninės į kūniškas, ir mes prašom, kad jas keistum ir kad tose širdise atsirastų vietos kitiems. Ir kad mes viešpatie nevengtumėm to skausmo dėl kitų žmonių, kad mes pergyventumėm, kad mes melstumėmės, kad išmokink mus dėkoti dėl kitų žmonių, dėl artimųjų žmonių viešpatie. Mokink mus domėtis jais viešpatie, melstis ir kalbėti jiems. Keisk mus, šitas skyrius viešpatie, mums tai yra svarbus ir kalba tai, kad mes norim, nes mes matom, kad viešpatie Kristus vedė Paulių, ir žinom, kad Kristus jis nori vesti mus, kad mes galėtume mylėti kitą ir artimą. Padėk viešpatie, meldžiam to. Ir dėkojam tau už šitą suteiktą malonę tarnauti tau, pažinti tave ir liūdyti žmonėms. Amen.